statyti, aš statyčiau už Gerald Granto sėkmę. Na, vienareikšmiškai akivaizdus pranašumas, netikėtumo faktorius. Plius, kaip matome, ant rankų mergaitė, reiškia išbandyti jausmai laiku. Mes negirdėsime, bet man atrodo, kad linkstame link teigiamo atsakymo. Ir turime pirmąją šio vakaro pergalę Klaipėdoje. Vieną nugalėtoją mes jau tikrai žinome. Grantas lygina rezultatą. 1-1. Iš tikrųjų labai graži akimirka.